Mūsų pokalbis šiandien bus skirtas vienam sudėtingiausių Mickevičiaus gyvenimo ir kūrybos laikotarpių, gal net reikėtų sakyti gyvenimo, daugiau akcentuojant jo įvairias veiklas nesusijusias su literatūra, nes nuo 34 metų, kai jis išleido Poną Tadą, jau daugiau tokių stambių veikalų nesukūrė. Be to buvo blaškomas buitinių problemų, kadangi pasirodė, kad Mickevičius nelabai tinka vedybiniam gyvenimui. Buvo jisai turbūt geras vyras ir geras tėvas, ar norėjo tokiu būti, bet labai likimas kaišėjo koją. Apžvelgsim ir tą laikotarpį, ir toliau kai kuriuos karjeros pokyčius, pavyzdžiui, jo profesoriavimą Lozanos universitete, taip pat po to paskaitas Collège de France Paryžiuje, taip pat jo tokį posūkį, gal ir ne posūkį, gal ir anksčiau matėm jo polinkį į misticizmą, sąsają su Andžejum Tovenskiu ir gan didelę veiklą išvystytą tą kryptimį, turbūt nuo kokių gal 40-ųjų iki pat tautų pavasario beveik, iki 47-8 metų. Paskui truputį peržvelgsim Mickevičiaus poziciją tautų pavasario įvykių fone. Ir beliks paskutinis jo žygis, jau visai toksai politinis brūkšnelis karinis, tai misija į Stambulą, derybos su Anglijos, Prancūzijos, kitais diplomatais, pokalbiai su turkų sultonu Sadiku Paša, vis dėl tų legionų, vis dėl karo būdu bandymo atgauti Lenkijai valstybingumą. Čia buvo raudona jo gyja paskutiniais šiais gyvenimo metais. Bet gal pradėkim nuo šviesesnių dalykų, nuo profesoriavimo Lozanoj. Tau geriau turbūt žinoma, kaip 39 metais pabaigoj, jau sergant Celinai, ir tas žygis jo į Lozaną toks buvo labai problemiškas dėl Celino sveikatos, jei pablogėjus, vis tik jis tą vietą gavo. Gavo. Tiesa, gavo ne tą, kurios jisai norėjo gauti. Jisai siekė tapti literatūros komparatyvistikos profesoriumi ir tenais demonstruoti savo bendrą išprusimą. Tačiau šios vietos jisai negavę sužavėjo visai kitas rytimi. Vakarų Europoje jau ilgą laiką perėjus prie nacionalinių kalbų, lotynų literatūra vis labiau ir labiau buvo apleista. Mokymasis tapo labiau gramatinius, ne toks kaip mūsų kraštus, ne toks, kokį gavo jisai pas tėvus Dominikonus ar Vilniaus universitete. Sužavėjęs savo lotynų kalbos žiniomis, jisai Lozanoje gauna klasikinės literatūros profesoriaus vietą. Lozanos gamta ir bendras palikimas jam labai nepatikusio Paryžiaus, nešvaraus, pilno žmonių, triukšmingo Paryžiaus, šiek tiek ima gaivinti jame vėl poetą. Jis vėl pradeda rašyti Lozanos lyriką, paskutiniai išblaškyti jo poetiniai kūrinėliai, kartus, kupini širdgelos, bet vis dėlto poetiniai. Tenais Lozanoje jisai trumpam išsivaduoja iš įkankinančių finansinių problemų. Persikelia į namą su gražiu sodu. Tenais kol kas dar tik du savo vyriausius vaikus, kuriuos turi, gali auginti visai neblogai. Tenais jisai turi savo vyriausią dukrą Mariją ir savo vyriausią sūnų Vladislovą. Darbas jam patinka. Jisai pakyla į Lozanos kultūrinį elitą. Rodos, kad jisai po truputėlį pradeda leisti šaknis tenais Šveicarijoje. Tačiau ateina žinia. Ateina žinia iš Paryžiaus, iš jo mecenato ir didžiojo politinio remėjo Čartoriskio, jog Collège de France, prestižinė Prancūzijos aukštojo mokslo įstaiga,
pagaliau nusprendė sukurti kursą slavų literatūros istorijai. Bet kas ves slavų literatūros paskaitas? Ir čia didžios varžybos. Ar tai bus profesorius rusas, arba galbūt profesorius lenkas. Čertoriskis galvoja, kad Mickevičiaus didžiulis poetinis autoritetas bus būtent tas veiksnys, kuris leis šią vietą gauti ne rusui. Ir slavų literatūros istoriją pristatyti iš tos perspektyvos. Nors ir nelabai norėdamas, bet pareigos vedamas, Mickevičius priima šį kvietimą ir palieka jam taip mielą Lozaną, grįždamas į Paryžių. Nors Mickevičiaus kursas Collège de France vadinosi slavų literatūra, tačiau jo paskaitos įvairavo. Ir jis labai su užsidegimu ruošdavosi joms, kai kurios paskaitos primindavo tokias gilias studijas, net etnologinės, istorinės. Ilgainiui vis tik stiprėjo, sakyčiau, teosofinė kryptis. Ir kuo toliau, tuo labiau vis ji netgi tapdavo dominuojantį, nepaisant to, kad tai sukeldavo ir klausytojų diskusijas, ir svarstymus, ir visa kita. Vis tik valdžiai ėmė nepatikti tą kryptis. Noriu tave klausti, kasgi buvo tas Andžejus Tovenskis Mickevičiaus gyvenime, tas dvarininkėlis nuo Molėtų, taip išvystęs, o dievo reikalai iki tokių struktūrinių aukštybių. Tuvienskis pats asmeniškai nebuvo jis kažkas ypatingas. Buvo jisai nelabai pavykęs teisininkas, studijavęs Vilniaus universitete panašių laikų kaip ir Mickevičius, bet jie atrodo arba nebuvo susitikę, arba nebuvo palikę viens kitam įspūdžio, nes prieš tai nebuvo minėjęs, kuris laikui bėgant pradėjo girdėti balsus sakančios, kad jisai yra išrinktasis. Bet tai buvo Tovijanskis. Mickevičių Tovijanskis buvo šiek tiek kitas dalykas negu fiziškas žmogus. Tai buvo atsakymas į klausimą. Klausimą, kuris kankino Mickevičių nuo pat sukilimo pralaimėjimo. Kaip tai galėjo atsitikti? Kad šventas ir geras reikalas toks kaip Abiejų Respublikos nepriklausomybės atkūrimas, nesulaukė dievo malonės. Kodėl jisai buvo atstumtas? Dar daugiau, į šį klausimą negalėjo atsakyti ir bažnyčia. Atsiminkime, praeitame epizode šiek tiek apie tai išnekėjome, kaip Mickevičius Romoje laukė naujo popiežiaus rinkimų. Su viltimi laukė, galvodami, kad vat iš bažnyčios ateis va šita valia, kurį parems nepriklausomybės reikalą. Atvirkščiai, naujasis popiežius Grigalius XVI pasmerkė atviru tekstu ir piktais žodžiais sukilimą, kaip revoliucinį aktą, kovojantį prieš dievo nustatytą tvarką. Tai kėlė Mickevičiui vis didesnį ir didesnį skeptiškumą oficialią bažnyčią. Klausimas, kodėl taip atsitiko, kodėl Dievas nusisuko nuo Abiejų Respublikos, turėjo būti atsakytas. Jis mėgino tą padaryti pats. Jeigu mes pasižiūrėsime, teosofija nėra kažkas naujo jam. Jos pilna ir Lenkų tautos, ir Lenkų piligrimystės knygose, kuris pranašavo į atgimimą naujosios Europos. Tačiau Tuvijanskis yra fiziškas to atsakymo įkūnymas. Jisai vos tik tai sustinka su Mickevičium, parodo
savo tikrą ar tariamą dvasinę jėgą. Kaip tik tuo metu grįžus į Paryžių po trečio Mickevičiaus vaiko Helenos gimimo, jo žmonos Selinos psichinė sveikata visiškai sušlubuoja, jinai yra uždaroma į psichiatrinę ligoninę. Mickevičius lieka vienas rūpintis trimis mažais vaikais, jau nekalbant apie ruošimąsi paskaitomis. Ir štai pasirodo Tovijanskis, pasveikindamas jį Dievo vardu. Ir savo gale pažadėdamas išgydyti Seliną. Ir jam tas pavyksta. Mickevičius paima Seliną iš psichiatrinės ligoninės. Ir Tovijanskis savo valia lyg hipnozė atrodytų pagerina jos sveikatą. Tai patvirtinimas, kad taip, Tovijanskis yra šventas. Dar daugiau, Tovijanskio idėjos yra atspindys paties Mickevičiaus idėjų. Tas yra labai, labai svarbu suprasti, kad Tovijanskio originalumo yra labai mažai. Ką jisai kuria, jo idėjos yra paties Mickevičiaus idėjos išsakytos labai smarkiai. Ar pritartum, kad Mickevičiaus misticizmo atpažinimo ženklų jau esama jo jaunystėje? Be jokios abejonės. Mickevičius auga 19 amžiaus vadinamojoje juodojoje apšvietoje. Tai yra romantizmas yra reakcija prieš apšvietą. Prieš visą tai, kas racionalu. Mickevičius nuo pat pradžių jisai tiesiog kremta mistinę literatūrą. Didžiuosius teosofus. Taigi, įkuriama sekta, kuria iš pradžių yra iš 17 žmonių. Mažlytė sekta. Tačiau Mickevičiaus autoritetas nulėmė tai, kad joje dalyvauja beveik visi žymiausi intelektualai, kūrėjai, menininkai. Pavyzdžiui, tas pats Mickevičiaus, kaip yra antras žmogus sektoje po Tovijanskio. Slovackis, net ir jisai, kuriam laikui prisideda prie sektos. Taigi, savo autoritetu jisai iškelia ją į tai, kas reprezentuoja ir vienyje. Dar daugiau, Tovijanskis yra atsakymas Mickevičiaus akise, bet atsakymas neturi būti painiojamas su žmogumi. Ir čia vėlgi sėkmė. Prancūzijos valdžia, laikydama Tovijanskį pavojingu, subversyviu, geriausiu atveju bepročiu, blogiausiu atveju kažkuo dar blogesniu, jį išsiunčia iš šalies. Ir atsitinka taip, kad Mickevičius tampa iš esmės lyderiu šitos sektos. Šitos sektos lyderiu ir jisai ją traukė toliau nuo ortodoksijos, katalikiškos ortodoksijos, negu pats Tovijanskis temdavo. Pats Mickevičius atlieka ritualus, tokius ritualus kaip visai krikštyje. Jisai sutuokinėjo, jisai dalyvauja. Kodėl šita sekta ima irti? Šita sekta ima irti dėl to, kad keičiasi pasaulis, bet ne į tą pusę, kurią žadėjo Tovijanskis. Neįvyksta stebuklų. Dievas neperkeičia jo. Metai bėga, Lenkija neatgimsta. Dar daugiau, Tovijanskis ima vis labiau ir labiau skleisti panslavistinės idėjas, kad atsakymas į klausimą Lenkijos laisvės turėtų glūdėti kažkur tame pačiame care. 44 metais rašo laišką, siūlydami atsiversti į šitą sektą pačiam Nikolajui I. Nu, čia tai keistas labai atvejis. Jie kovojo prieš carą, o Chodzka berods ten pasiūlė Nikolajui atsiversti ir raportavo Tovijanskiui, kuris nutolintas prancūzų valdžios sprendimu, išsiųstas į Belgiją, toliau į Šveicariją, bet ryšys tai yra, jisai kaip dirigentas, o ta aplinka sektos, jinai beje su
vėliava su kitais atributais, septyniukė, struktūra visa. Ir Mickevičiaus artimos aplinkos labai daug joje. Ir žmona, ir ten jo įtakoje buvę draugai, irgi visi. Taigi tos įtakos prasme sekta labai vaidino didžiulį vaidmenį. Tai taip, tai taip. Ir Mickevičius sektos idėjas plečia. Ir būtent ta scena, iš kurios plečia sektos idėjas, ir tampa Collège de France katedra. Jo sekantieji du kursai, pirmieji pakankamai moksliniai, kaip buvo pasakota, bet antrieji kursai vis labiau ir labiau panyra būtent į šitą, į sektos propagandą. Ko ilgą laiką šiaip netaip toleravusi Prancūzijos valdžia pakęsti jau ir nebegalėjo ir Mickevičius netenka ir darbo. Taigi štai atsitinka situacija. Stebuklų nėra, darbo nėra, Tuvijanskio ir tai nėra. Ir Mickevičius vis labiau supranta, kad šitas kelias, kuriuo jisai eina, jisai niekur neveda. Tuo labiau, kad palaipsniui tikri istoriniai įvykiai pradeda vystytis. Štai, 46 metai ateina. Popiežius miršta. Tas pats popiežius, kuris taip žiauriai pasmerkęs. Ateina naujos viltis, naujas popiežius. Galbūt liberalesnis, galbūt labiau nusiteikęs tautų laisvės klausimais. Kyla nauji sukilimai. Galicijoje, didžiojoje Lenkijoje. Atrodo, kad kelias į laisvę gali būti ne tik tai dieviško stebuklo padarytas. Kad realybė vėl atidaro duris. Artėjant 48 metams visa Europa buvo pasiruošusi kažkam didžiam pasikeitimui, galbūt tokiam, apie kurį Mickevičius svajojo ir rašė. Visur brendo revoliucijos, išsivadavimo judėjimai. Prasideda viskas nuo Italijos, kur Sicilijoje prasideda revoliucija. Stoja prieš imperatorių vengrai, vokiečiai sukyla reikalaudami susivienyti. Prancūzijoje nuverčiama Liepos monarchija su Louis Philippe Orleaniečiu. Stoja naujoji, antroji Prancūzijos respublika. Svajonės Mickevičiaus ėmė pildytis. Dar daugiau, atrodo, kad net bažnyčia pakeičia savo poziciją ir galbūt irgi stoja išsivaduojančių tautų pusėje. Mickevičius, kupinas vilčių, vėlgi keliauja į Romą. Jau dabar jam pavyks. Jisai keliauja pas naująjį popiežių, Pijų IX, kuris atrodo jaunas, nusiteikęs progresyvioms idėjoms ir kovoti prieš senąjį pasaulį už naują Mickevičiaus pranašautąją laisvąją Europą. Gal Mickevičiaus pasiryžimas vykti į Romą pas naująjį popiežių yra, nesakyčiau, kad gal sena svajonė, bet toksai lyg ir 30-31 sukilimo aidas, kur jam ten nepavyko aktyviai pasirodyti, dėl ko jis buvo kritikuotas ir pats gal savo priekaištų turėjo ir pripažino, kad taip, reikia imtis ginklo. Ir dabar aušta nauja epocha jau rodo paminėti įvykiai, o toliau 48 vasario mėnesio šitą jau revoliuciją plikstelį pačiam Paryžyje, neužilgo kitą mėnesį Vienoje, paskui Vengrijoje ir atrodo, kad čia galima šitą nuveikti. Mickevičius gauna popiežiaus vizą, atvyksta pas jį, ten kažkokia keista
dviejų dienų išpažintis pas popiežių vyksta. Ir toliau, matyt, galvodamas, kad su popiežiaus pritarimu, tiesa, Tovenskis nepritarė šitam Mickevičiaus krypčiai organizuoti legionus. Beje, legionų idėja nenauja, jau ir anksčiau jinai buvo žinoma ir bandymų tokių būta. Štai ir Mykolas Oginskis padėjo nemažai pastangų, kad suformuotų legionus Napoleonui. O štai dabar jau kitoj situacijoje atrodo, tuo labiau, kad pilna emigrantų ir toj pačioj Italijoje, ir Prancūzijoje knibžda. Ir Mickevičius, dėka jau savo piligrimystės knygų, buvo gavęs didžiulę įtaką ir buvo nu, tarsi idėjinis vadas. Negana to, jisai parašė principus, tarsi, ne tarsi, o tikrai tos naujos kovos programą. Ir po to jau jisai ir idėjiškai, taip sakant, pasirengęs, pradeda praktiškai formuoti su diplomatais, su anglų pagalba, kas finansuos, vis rašo Čertoriskiu į Paryžių ir pradeda formuoti, suformuoja tuos legionus ir su jais pradeda žygį į Šiaurės Italiją ir ten neblogai sekasi, bet kas tas sekasi, ten dar ne kova, ten yra tokie propagandiniai daugiau dalykai, juos labai gražiai sutinka, jiems ploja, juos palaiko tarsi. Bet realiai tie legionai nu, yra neužtektini. Kažin, ar jie pasiruošia tikrai kovai. Toliau jisai Mickevičius bando plėsti tą legionų didesnė apimtimi. Pradeda formuoti tautinius legionus, ne tik lenkų, bet ir italų, ir vengrų, ir žydų. Nes jo sekretorius buvo Armand Levy, tai galbūt irgi galėjo turėti įtakos, taip sakant, su viltimi, va dabar išaušta tas naujas rytas, kur galima šitą nuveikti. Tačiau, kad ir taip energingai prasidėjusi revoliucija nuslopinama. Nuslopinama ir viskas vėl nirsta į sutemas, vėl nirsta į tokią grįžimą prie senų reikalų. Ir Mickevičiui, nu, taip sakant, dargi prisideda ir kiti dalykai. Žmonos lyga kartojasi, umėja, jau nepadeda Tovenskis, jau nepadeda užkalbėjimai, jau nepadeda ir ta pati Vanvo ligoninė, kur jau kelintą kartą celina. Taip pat vaikų auklėjimas labai komplikuojasi dėl celinos lygos. Atsiranda Ksevera Deibel, jau tokie prasideda ir šeimos problemos vis didėjančios. Pagaliau Mickevičiui reikia iš kažko tai gyventi ir čia neužtenka jau tų ir pašalpų tokių nereguliarių ir vėl reikia galvoti, kaip rasti tą modus vivendi ir šeimą globoti ir tėvynę gelbėti, Lenkiją atgaivinti, tuo labiau tam minoriniam jau etape, kai revoliucijos nuslopintos ir atrodo grįžta sena tvarka. Mickevičiaus veikla Tautų pavasario revoliucijoje galima būtų padalinti į du didelius etapus. Pirmajame etape jisai su legionais mėgina stoti Italijos pusėje, na, tai yra Sardinijos karalystėje pusėje, siekiančios suvienyti visą Italiją prieš Austrus. Kuomet pasirodo, kad šitas karas daromas nepaprastai lėtai, nekvalifikuotai ir bendroj sumoj nepaprastai prastai. Italijos armijos pasirodo iš tikrųjų siaubingai ir yra ganėtinai lengvai sumušamos Austrijos, nepaisant to, kad tuo pačiu metu visa Austrija skendi revoliucijoje, jie vis tiek sugeba pakankamai lengvai įveikti. Mickevičius tada stoja į propagandinį revoliucinį veiklą. Jis tampa redaktoriu Tautų tribūnos žurnale, prancūzėkalbame, tarptautinėme žurnale, kuris vienyje same visus tuo laiku žymiausius revoliucionierius. Tai ir proto socialistus, ir anarchistus, praktiškai visi, kurie turi vizijas naujos Europos, sueina čia į Mickevičiaus naują žurnalą, publikuoja savo straipsnius ir skelbiama žinia vat tokia. Tačiau tautų pavasario žlugimas palieka Mickevičių nustebusi. Tikrai nuoširdžiai nustebusi.
kaip taip galėjo būti, kad net ir šį kartą nepavyko, kai visi sukilo vienu metu. Dar daugiau, naujoji valdžia, Prancūzijos valdžia, pasirodo jam esanti nepalanki. Nepaisant to, kad naujoji valdžia yra revoliucinė respublika su Bonapartu, tai yra Napoleono sūnėnu priekyje, Mickevičius nusivylė. Taip nusivylė, kaip vargu ar kada dar buvo nusivylęs. Vaikų auklėjimas, taip, kažkiek Mickevičiaus liko jame, bet realistiškai žiūrint, vaikai buvo iš esmės išdalinti draugams ir giminėms. Ir Mickevičius atitolsta nuo visko. Jisai atitolsta nuo visko, kaip blyksis buvo jo veikimas, lakstymas po visą Italiją, bendravimas su visais. Jisai sužimba, lyg kaip tautų pavasaris. Sužimba ir lyg nieko nebūtų Europoje pasikeitę. Taip, dinastija Prancūzijoje pasikeitė. Viskas. Nusivylimas tautų pavasariu, grįžimas į Paryžių po savo klajonių ir revoliucinės veiklos. Mickevičius randa ramų, tylų darbą Arsenalo bibliotekoje, kur mažame kambarėlyje jisai ir lieka gyventi. Vaikus perdavęs auginti giminėms, draugams, pažįstamiems. Jisai laukia, su viltimi laukia ir nieko neįvyko. O diplomatiniuose kuluaruose gimsta mintis pasinaudoti Mickevičiaus autoritetu, sukuriant naują galią, kažką panašaus į legionus. Mickevičius gauna misiją. Taip, Čartoriskis jau anksčiau subūrė, sakykim, palydovus Mickevičiui. Ir tas pats Armandas Levy buvo jo žygio į Stambulą metu jį lydėjo. Prieš tai dar, vis tiek jau mes esam minoriniai tematikoje nuo mūsų pereitų temų, nuo revoliucijos nuslopinimo, nuo šeimos tolydžio blogėjimo situacijos. Nuo Celinos skausmų pasikartojančių ir pagaliau mirties 55 kovo mėnesį. Mickevičius išvyksta į Stambulą su mintim dar būti naudingu, galbūt ir pasitarnauti Lenkijai. Jis išvyksta iš pradžių į Marselį, paskui laivu. Burgasą susitinka su Sadik Paša, kadangi Sadik Paša yra Lenkas, na, iš tiesų ukrainietis, bet jisai šiek tiek karys, karininkas, šiek tiek literatas, priėmęs islamą beje, paskui vėliau atsiversęs į stačiatikybę vėl. Toksai keistas personažas, bet patogus Mickevičiui vesti derybas vėlgi dėl legionų. Tačiau Mickevičiui nelabai sekasi tos misijos, nelabai sekasi kalbėti, netgi Čartoriskis jam primena, tu ten per daug nesijaus, tu juk siūstas tarpininkauti, tarsi mediatorius. Ir pradeda prastėti Mickevičiaus sveikata. Jis ten nelabai turi ir pastovios gyvenimo vietos, ir mityba tokia, kur papuola, padažnėja jau tokių epizodų, kai jisai valgo atsitiktinį maistą, geria vyną, daug rūko savo liulką ir cigarus, ir paskui prasideda skausmai, ir 55 metų lapkričio 26 berods jisai mirė. Buvo kalbama, kad cholera mirė, kad užsikrėtė maistu, kad galbūt nunuodytas buvo, tačiau paskutinės žinios, štai mano rankose Špokevičiaus knyga apie žymių
poetų Byrono, Puškino, Mickevičiaus likimą ir mirtį, kurioje mediciniškai patvirtinta, remintis tom žiniom, kurios buvo aprašytos, kad Mickevičiui trūko opa, skrandžio opa, prasidėjo vidinis kraujavimas ir to sustabdyti be medicinos jau nebuvo galima. Taigi Mickevičius mirė Stambule, po kiek laiko buvo pervežtas į Paryžių, palaidotas Montmorency kapinėse, į kur buvo iš Perlašezo atvežta ir Celina. Ir tik artėjant šimtosiams gimimo metinėms, 1890 metais, jis buvo pervežtas į Vavilį ir paguldytas šalia karalių garsiausiame Lenkų panteone. Na, o mes kągi, mes turim tik tais gerus atsiminimus Mickevičiaus iš čia buvimo ir darbų kūrybos Vilniuje. Na ir štai keletą paminklų. Mickevičius miręs pasiekė tai, ko siekė keliasdešimt metų prieš tai. Tapo tikrų simbolių, ne vien tik tai Lenkijai. Tapo simboliu Lietuvai, tapo simboliu visai buvusi Bytautų Respublikoje. Įkvepiančiu, su jo žodžiu ėjo į mirtį sukilėliai. Su jo žodžiu laisvė siekė ir kentėjo visi okupuoti žmonės. Na, o mes baigiame savo kuklų filmų ciklą apie jo asmenybę ir jo gyvenimą. Ir tikimės, kad jums patiko ir jaučiate sužinoję ir supratę šiek tiek labiau poetą ir jo gyvenimo kelią.